Sveiki, aš esu Goda Raibytė ir čia karštos kėdės. LRT sustabdytos laidos spalvos serijos LGBT temomis. Laida apskusta, nes parodė, kaip gyvena homoseksualios šeimos. Tai padaryta dėl įstatymo, kuris turėtų apsaugoti vaikus nuo neigiamo informacijos poveikio. Kol Lietuvos radio ir televizijos komisija sprendžia, koks bus tolimesnis laidos likimas, pasikviečiau padiskutuoti buvusius ir esamus Seimo narius bei LGBT bendruomenės atstovus. Tai Audronius Ažubalis, Seimo laikinosios grupės už šeimą narys. Buvęs Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas. Sveiki. Abu beje nubalsavę už kontroversišką įstatymo pataisą. Ir Jūratė Juškaitė, Lietuvos žmogaus teisų centro komunikacijos vadovė. Labą dieną. Šiuo metu užsienyje gyvenanti laidos spalvos kūrėja Elena Reimerytė mums papasakojo, kodėl jos kurta laida sukėlė tokią didžiulę audrą ir kodėl dabar bus rengiamas net mitingas. Mūsų laida buvo apie gėjus tėčius ir joje pristatėme dviejų šeimų istorijas homoseksualių vyrų, kurie surogacijos būdu susilaukė vaikų. Po kelių savaičių mes sužinojome, kad vyksta protestas dėl šitos laidos pasirodymo prie LRT pastato. Taip pat sužinojome, kad šita laida galimai pažeidžia nepilnamečių apsaugos įstatymą ir dėl šios priežasties Lietuvos radio ir televizijos komisija turės svarstyti mūsų laidą. Mūsų kitos laidos, kurios liečia LGBT temas, yra sustabdytos. Mūsų anonsas, kuriame buvo reklamuojamos tos laidos, tos temos, irgi yra atšauktas iš televizijos. Ir turėtų būti perdarytas be tų temų, tai yra situacija, kur mes turim perdaryti savo turinį, kol sulauksime atsakymą. Laidos apskundimui nepritarinti žmonės pradėjo vienintis ir šiuo metu yra renkami parašai. Mano teisės LT portale jau per 2 dienas buvo surinkta daugiau negu 6,5 tūkstančio parašų. Jūratė, kaip šitą visą situaciją vertina LGBT bendruomenė? Aš manau, kad vienareikšmiškai neigiamai, nes iš principo, kokia yra siunčiama žinutė tiek šiuo įstatymu, tiek tam tikrais pasisakymais viešoje erdvėje, kad LGBT bendruomenė, LGBT žmonės kaip tokie perse yra iš principo neigiama informacija nepilnamečiams. Ar tai kaip nors dera su žmogaus teisės įsipareigojimais, kuriuos mes turime prisėmę kaip valstybė, ar tai dera galų gale su Lietuvos Respublikos konstitucija, turint omeny 11 ir 16 ir 19 metų konstitucinio teismo nutarimus. Tai mano atsakymas yra absoliučiai ne. Tai yra absoliuti nesąmonė ir mes nežinau, kokią mes valstybę gyvenam, jeigu mes leidžiam tokiems dalykams vykti. Kiek žinau, įstatymo pataisa taip pat buvo sukritikuota bene visų didžiausių žmogaus teisės ginančių organizacijų Europoje, kaip Amnesty International, Human Rights Watch ir panašiai. Taip, tai 9 metais buvo vienokia pataisa, paskui 11 metais ta pataisa virto į tokią, kokia yra. Ji dabar yra truputėlį neutralesnė ir kalbama, kad nepilnamečiams kenksminga informacija yra, kuri prieštarauja šeimos vertybėms ir konstitucijoje ir civiliniam kodekse nurodytai šeimos kūrimo formai. Ir tai buvo, sušvelninta, nes buvo didelis tarptautinis spaudimas ir Lietuva matyt nenorėjo visiškai gėdingai iš jo išeiti, bet matom pasekmes ir matom, kad kurieja sukūrė laidą apie porą homoseksualių vyrų, kurie augina vaikus, ir didelis šia skandalas, didelė naujiena, bet pasirodo, kad Lietuvos Respublikoje 21 amžiai tai gali tapti sensacinga naujiena, skandalu. Arūnai, kalbant apie pasekmes, kaip jūs jaučiatės, kad nubalsavote už įstatymo pataisą, kuri sukelia štai tokią reakciją ir diskriminuoja dalį visuomenės? Aš jaučiuosi labai puikiai, kadangi skirkime 2 dalykus. Vienas dalykas yra priimtas įstatymas ir toliau yra kita stadija, tai yra tie žmonės, kurie taiko tą įstatymą. Tai aš galiu kitą pavyzdį pasakyti, tai ką iš savo praktikos iki absurdo, kaip yra privesta, ir mes matysime, kodėl šitoje situacijoje yra absurdas. Mes laidoje auksinis protas turime 3 etapą ir vieną kartą buvo klausimai, ar tas žmogus, sakysim, garsus žmogus yra juodaodis, ar jis yra baltaodis. Ir mes vardinam rašytojus, sportininkus ir taip toliau. Nieko ypatingo. Bet
kažkam šauna į galvą ir parašo skundą Lietuvos televiziją, kad mes, kaip mokesčių mokėtojai, turim stebėti rasinių pagrindų kurstomą neapykantą, nes aiškinama. Tai įsivaizduokit, koks yra absurdas. Mes tiesiog konstatuojam faktą, kad tas žmogus buvo juodaodis, o šitas yra balto, daugiau nieko. Bet kai tu paleidi visą teisinį mechanizmą ir kyla skandalas, tai kažkas panašaus yra čia. Toks įstatymas, kaip yra priimtas ir galiojantis, yra, turi būti ir jis yra nieko neblogas. Bet vienintelis toks Europos Sąjunga, beje. Taikymo stadijoje galima prieiti prie daug didesnio absurdo. Ir dabar aš manau, kad tas skandalas, kuris kilęs, aišku, vieni gina savo teisės, kiti savas, bet aš manau, kad jisai kilęs dėl vienos tam tikros priežasties. Vis dar kažkam nepraeina noras, bet kokiu pretekstu pasinaudojus, pamėginti išklybinti LRT valdžią, nes artėja rinkiminiai metai. Taip, Arūnai, tai nėra pirmasis pavyzdys, kai šito įstatymu buvo pasinaudota ir nukentėjo kūrėjai. Mes turime atvejį su viena knyga, kurios veikėjai taip pat buvo homoseksualus asmenis ir kurios autoriai iki šiol aiškinasi ir, kiek žinau, ar yra jau nukeliavęs iki Strasbūro šitas ieškinys ar ne? Šitas ieškinys šiuo metu yra ruošiamas. Autoriai 5 metus bylinėjosi Lietuvos Respublikos teismuose. Byla nukeliavo nuo apylinkės teismo iki aukščiausio teismo, nuo aukščiausio teismo iki apylinkės teismo ir nuo apylinkės teismo vėl maksimaliai buvo išnaudotas visos galimybės. Bet čia nieko keisto, nes tai turi būti privalomas prieš kreipintis į Europos žmogaus teisų teismą, privaloma išnaudoti visas teisinės galimybės valstybės viduje. Čia nieko keisto, kad Bet gerbiamo Arūnai, jums atrodo normalu, kad na autorė sukūrusi pasakų knygą, stebuklinę knygą, ar ne, kurioje yra du veikėjai, berods homoseksualūs princai. Princas gyvena, princas tai princas. Jums atrodo tai normalu, kad į Strasbūrą dėl to reikia kreiptis, kad dėl to reikia 5 metus bylinėtis. Man tai apskritai yra absurdas, kad toks dalykas vyksta, bet žinokit, na, nėra visi žmonės vienodi. Arūnai, nėra, jūs pritarėt tokiam požiūriui, ar pritarėt tiems žmonėms, kurie rengia protestą prieš šitą laidą, kurioje buvo parodyti dvi homoseksualų šeimas? Aš pritariu, kad jie turi tokią teisę ir ją įgyvendina. Šitoje vietoje aš ko gero neįčiau, aš turėčiau geresnių dalykų, įdomesnių, ko užsiimti. Bet jeigu jiems tai aktualu, kodėl mes galim jiems uždrausti? Lygiai taip pat, kaip ir kitiems, diskutuoti, kodėl šitas siužetas buvo parodytas arba neišleistas į eterį. Kita vertus, yra pakankamai daug. Prisiminkim, kad dabar mes prisikabinom prie vieno visuomeninio transliuotojo. Bet panašių problemų per tuos metus, kai galiojo įstatymas, buvo ir komerciniuose kanaluose. Taip. Kažkodėl jiems tokių klausimų niekas nekelia. Ir būtent socialinėmis reklamomis. Taip. Tai šitoje vietoje gal, aišku, skirtingas statusas yra pagal apmokėjimo principus, yra komercinis kanalas ir transliuotojas visuomeninis, bet kaip teisės subjektai, visi kanalai yra visiškai vienodi. Tai šioje vietoje čia šiek tiek skirkim interesus. Audroniu, o kaip manote jūs, kaip buvęs žurnalistas, kaip vertinate tokius bandymus cenzūruoti nacionalinio transliuotojo eterį? Na, aš kol kas tai nematau jokio bandymo cenzūruoti. O kaip pavadintumėt Tai aš vat paaiškinsiu taip pat, Goda. Aš manau dėl to, jeigu tai pasakyti labai skambi ir kovojam, kad žmonės turėtų teisę protestuoti, rinktis. Rinkti parašus, štai jūs renkat, 6000 surinkot. Kiti susirinks rytoj, ar kurią dieną prie nacionalinio transliuotojo išreikš savo požiūrį. Tuo mes skiriamės nuo Rusijos, tuo skiriamės nuo Kinijos ir ačiū Dievui. Tai taip, kad aš čia žiūriu labai teigiamai. Iš šitą dalyką, dabar, jeigu pratęsiant tą mintį, ką jūs štai sakėt ir klausėt Arūno apie tą įstatymo projektą dėl nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos, tai aš tikrai esu nuoširdžiai įsitikinęs, kad toks reikalingas, nes aš tik pacituosiu vieną vietą, kad štai, pavyzdžiui, Europos žmogaus teisų konvencijos 10 straipsnis, ką sako, kad laisvė gali būti ribojama, cituoju, siekiant užkirsti kelią viešosios tvarkos, pažeidimams ar nusikaltimams, apsaugoti žmonių sveikatą ar moralę. Tada mes dabar galim toliau eiti ir diskutuoti, kaip kas ją supranta. Ir tada prasideda štai peticijas renka, dar kažką daro. Bet reikia atsiminti vieną dalyką, kad jaunas žmogus, nepilnametis, ar tai būtų iki 16 metų, ar iki 18 metų, yra labiausiai imlus ir pagaulus įvairioms indoktrinacijoms, įvairiems, sakyčiau, na... Atsiprašau, jūs homoseksualumą vadinate indoktrinacijomis? Aš kalbu dabar ne apie... Aš kalbu įvairioms. Aš daugiskaitą pavartojau, taip? Indoktrinacijomis. Tai tą ir noriu pasakyti, kad tam įstatymas ir priimtas, kad subrendė žmogus pats atsirinks, kas jam tinka ir kas netinka. Dar daugiau aš pasakysiu.
Štai kad ir apie tą laidą, kalbant, kurį čia taip užvirė. Na, pavyzdžiui, Lietuvoj surogatinis tas visas sandėris, ar kaip pavadysim, ar moters kūno nuoma yra uždrausta įstatymu. Nes tai pažeidžia ir vaiko teises ir orumą, ir moters teises ir orumą. Todėl aš manau, kad parodymas laidos be jokios kitos nuomonės, alternatyvos, na, jis nėra visiškai atitinkantis laisvos ir nepriklausomos objektyvios žurnalistikos principų. Tačiau laida buvo apskusta ne dėl surogacijos, o dėl to, kad buvo parodytos kitokios šeimos ir jos taip pat buvo vadinamas iškrypeliais ir panašiais žodžiais. Tai žinot, čia kiekvienas renkasi požiūrį vieną ar kitą laidą ir, ką aš jau sakiau, nuomonių įvairovė, kokia jinai bebūtų ir kuri man kartais ir nepatinka. Tai, na, nieko aš negaliu padaryti, kad ir mūsų visuomenė yra labai daug liberalizmo, neomarksizmo apraiškų, dar kokių noriu. Bet tai nereiškia, kad tie žmonės negali reikšti. O kur šitoje vietoje yra homoseksualių asmenų teisės? Apie kokias teisės jūs kalbate? Įsivaizduokit situaciją. Kaip dabar, pavyzdžiui, mokykloje turėtų jaustis jauni homoseksualus asmenys, kurie mato štai tokius pavyzdžius vykstančius visuomenį? Nebūtinai jauni, galbūt. Nežinau, ar mokykloje, ar ne mokykloje, bet įstatymas sako labai aiškiai ir paprastai. Yra laidos, kurios turi atitinkamą žymėjimą ten N14S ir taip toliau. Ir aš manau, kad tie žmonės, asmenys, kurie nori pakeisti įstatymą, turi eiti demokratinėje valstybėje priimtinų būdų. Aš turiu rinkti pataisas prie atitinkamo, reiškia, turiu minti įstatymo projekto, kalbėti su Seimo nariais, su politikais, tuos, kuriuos jie pasitiki, ir tai bandyti daryti. Žinoma, tai demokratinės visuomenės požymis demonstruoti, rinktis gerai. Kita vertus, aš manau, kad ir senosios demokratijos neišvengia na, sakyčiau, tokių, kaip čia pasakyti, na, necenzūrinių įsireiškimų, užgauliojimų, to yra. Mes tą matom. Mes matom, kaip iš Vokietijos universitetų išveimi lektoriai, kurie netitinka tam tikros pažiūros studentams. Kitas ir pavyzdys būtų Estijoje, kur buvo nesenai atleistas vieno didžiulio dienraščio. Tai aš sakau, bet tai yra kalba apie bendrąją valstybės kultūrą ir diskusijų kultūrą ir įstatymų prieimimo kultūrą. Štai kur yra esminis dalykas. Todėl aš manau, kad jeigu kažkas apsivardžiuoja kažkaip, kažkas sako, tai aišku, tai yra negerai. Kągi galima daugiau apie tai pasakyti. Bet teisė reikšti nuomonę ir protestuoti ir rinkti parašus peticiją, aš manau, visiškai tvarkoj su lyg kiekviena demokratinė. Aš nežinau, jūs man atrodo suveda čia du skirtingus dalykus. Pirmiausia, aš labai norėčiau, kad Lietuva skirtųsi nuo Rusijos ne tik galimybę leisti ar ne ir pasisakyti, bet aš taip pat norėčiau, kad Lietuva skirtųsi nuo Rusijos galimybę homoseksualiems žmonėms reikšti savo pažiūras ir reikšti savo įsitikinimus. Ir taip pat O kas draudžia? Laidos serijos LGBT temomis kol kas yra sustabdytas. Palaukit, žiūrėkit, jūs prieš tai sakėt, kad tie jauni žmonės, jie negali matyti šios laidos, kaip jie turi jaustis. Taip. Man pasakykit, nors vienas sveiko proto jauną žmogų, kuris žiūrėtų LRT televiziją. Bet ir laukti tos laidos. Čia yra prezumcija. Ne, prezumcija. Tai aš atsiriboju. Dalykas paprasčiausias. Jeigu jis nori rasti tokią temą, ji internete gali būti. Taigi, niekas neuždraudžia. Dabar tai jūs, kaip buvęs įstatymų leidėjas, tai kam jūs tada tą įstatymą priimėt, jeigu jis nefunkcionuoja ir nevienintis yra jūsų nuomonė? Tai funkcionuoja. Yra tam tikras dalykas. Iškėlė klausimą, ne ar reikia rodyti, bet ką prikalt prie kryžiaus, kad kilo diskusija, ar reikia per LRT televiziją rodyti. Žmonės iš tiesų turi teisę paklausti, ar tikrai Lietuvos televizija galėtų rodyti, gerai, padedam laidą į stalčių laikinai, visi išdiskutuojam, galim rodyti, nubalsuojam, balsuojam, rodom, nerodom, viskas elementaru. Ką nėra kitų kanalų šiais laikais, tam jaunimui tą laidą pamatyti, jeigu jinai būtų uždrausta, aš suprantu, kad čia visi kalti, Jėzus, Jėzus. Dabar tiesiog vienas kanalas pagalvoja, dabar įsivaizduokit, jūs nunešat tą laidą į LNK arba į TV3, ne? Jie gauna, pamato anonsą, gauna žiūrovų laiškus pasipiktinusius, nusprendžia. Ai, nerzinkim, nerodom. Ir ką jūs prie jų protestuosit? Nu, baikit jūs juokus. Ne, tai čia ir yra visuomeninio transliuoto
funkcija ir klausimas. Ar aš, kaip homoseksuali pilietė, turiu teisę gauti informacijos taip pat ir apie save, atspindint informaciją, kuri atspindėtų taip, kaip aš gyvenu, taip. Ir parodytų taip, kaip, koks yra mano gyvenimas, ar aš turiu gauti tik informaciją ir pažiūrėkim Lietuvos radio tinklelį, pažiūrėkim Lietuvos televizijos tinklelį ir pažiūrėkim, kiek ten yra religinių laidų, kiek ten yra skirta etninėms kažkokiam bendruomenėms. Kodėl kažkokias, atsiprašau, taip, etninės bendruomenės tikrai taip, nėra kažkokios. Tai yra klausimas, matot, kodėl... Jūs kalbat apie toleranciją ir iškart pasakėt, kažkokios tai ten etninės bendruomenės, aš myčiau su didžiausia pagarba. Prie žodžių. Ne, didžiausias pagarbos Lietuvos žmogaus teisų centras dirba ir su žydų bendruomenė, ir su Lietuvos romų bendruomenė. Ne. Mes priklausom žmogaus teisų organizacijų koalicijai, kurioje priklauso beje ir šitos organizacijos. Ir jos nekarta yra rėmusios LGBT. Gerai, tai jų teisė, tai puiku. Tai būtent, tai aš norėčiau turėti lygiai tokią pat teisę, būti reprezentuojama nacionaliniam televizijoje ir radijoje. Nes aš taip pat, lygiai kaip ir kiti žmonės, moku pinigus. Čia nėra klausimas, ar šie žmonės gali ar negali protestuoti, neabejotinai, tai jų nuomonės išraiškos klausimas. Bet klausimas, ką mes kaip valstybė įdedame įstatymus? Mes įdedame įstatymus tai, kad visi žmonės prieš įstatymą lygus, ar vis dėlto įdedame tai, kad homoseksualus asmenys kažkodėl dėl kažkokių priežasčių yra kenksmingi nepilnamečiams iki 18 metų? Aš taip nepasakyčiau, aš tiesiog manau, kad tie, kurie priima sprendimus, atsivertė Lietuvos konstituciją, pažiūrėjo, perskaitė ir matyt nusprendė taip, kaip nusprendė. Ir dar vieną dalyką pasakysiu. Šito įstatymo priežiūros nereikia vien tik tai uždėti vieną institucijai. Jeigu pasižiūrėtumėte įstatymę, ten parašyta, kad tai šitą įstatymo įgyvendinimą prižiūri kultūros ministerija, Lietuvos radio televizijos taryba, komisija, žurnalistikos etikos inspektorius. Yra daug šitų visų institucijų, kurios atsakingos už to įstatymo teisingą arba, sakyčiau, na, tvarkingą įgyvendinimą. Tai pasižiūrėkime, palaukim jų reakcijos. Aš manau, kad tai irgi labai svarbu. Nereikia sakyti, žinot, o dabar svarsto vieną komisiją. Palaukit, o kur kultūros ministras? Tai, kur kiti? Čia aš tik noriu pasakyti vieną. Ar jums atrodo normalu, kad reikia 5 metus bylinėtis tam, kad tiesiog knyga nebūtų pašalinta iš prekybos? Apie tos knygos nežinau ir tikrai negaliu nieko apie ją pasakyti. Iš ties būtų smagu, kad pasidomėtumėt ir žinotumėt, ką jūsų priėmimui įstatymai, kokias pasekmės turi konkretiems žmonėms. Aš žinau, ar geras ar blogas šiuo atveju, ką jūs sakote, dėja negaliu pasakyti. Aš jums tai sakiau, o nepainiokit tam tikrų dalykų. Tai, kad 5 metus truko bylinėjimasis, tai yra privalomas procesas, norint kreiptis į kitą aukštesnį instituciją, kuri Europos yra. Bet tai rodo, kad Lietuvos Respublikoje mes turim problemą su teisingumu. Ir jums ir netrodo. Visose valstybėse yra problemų. Problemų, kurie turi sukalbą. Aš asmeniškai nematau šie problemus. Būdamas Lietuvos televizijos vadovybė, aš patarčiau, sakysim, aš ražiu dievui nesu, bet sakyčiau, rodom, nėra jokių baidų, tikrai nėra jokių problemų. O tai, kad kažkas tuo pasinaudojas, bando sukelti bangas, aš jūs taip pat suprantu, jūs naudojatės progą, sakysim, deklaruoti ir populiarinti savo poziciją, rodyti pažeidimų žmonių teisės, kaip jums atrodo. Tai čia labai logiška. Ir politikai tas pats vyksta. Žiūrėkit. Aš tiesiog norėčiau, kad šitos progos man deklaruoti savo įsitikinimus nebūtų, kad mes neturėtumėm tokios įstatyminės landos. Man būtų, žinokit, viskas nuostabu. Visu... Jūs manote, ar apskritai šitas trumpai. Visuomenės negalima perjungti, kaip sukeisti laidus mėlynas su raudonu. Mes kiek metų išėję, dar tik 30 metų išėję iš apskritai iš kalėjimo, kuriam buvom 50-metį. Santykiai yra dar galvose. Nenorėkit, kad iš karto įsijungtų ir visi labą dieną. Tos demokratijos, kuriams yra šimtmečiai ir tai turi problemų tokių. Taip, kad nereikia reikalauti iš valstybės ir sakyti, žiūrėkit, mes visi geri, o ten visi durini. Priėmė tokių įstatymų. Tai gal šiek tiek truputėlį ir visuomenė turi savo nuomonę, gali turėti, sutinka turi teisę. Tai jinai ir yra. Ir yra nemažai žmonių, kurie atkeliavė dar iš sovietinio mąstymo laikų. Ir jie nepakeis, nes jie yra tokie. Ką mums juos sušaudyt, kad jūsų laidą parodyt turėtume? Ne, tai ne mano. Ar jie neturi teisės turėti savo nuomonės? Gerai. Jie turi. Aš sutinku. Jie ten užaugo. Aš sutinku. Padarykime apklausą dėl mirties bausmės. Pažiūrėsim, kiek Lietuvos Respublikos žmonių sakys, kad mirties bausmė yra reikalinga ir tada pagal tai priimkime įstatymą. Nešnekėkit dviejų. Aš kaip baudžiamosios teisės magistras. Jūs bandot tas pačius dalykus sulyginti. Eikit. Sugrįžkim prie minimo įstatymų ir aš tiesiog norėčiau jūsų, Arūnai, paklausti vieno konkretaus dalyko. Kaip manote, ar šitas įstatymas ir būtent 4 straipsnio pataisa nesustiprina visuomenės nepakantumą homoseksualioms bendruomenėms, sakykime? Tikrai ne, už tai, kad tas įstatymas turi būti. Ir kaip ir minėjo pačioj pradžioj diskusijos, klausimas yra,
įstatymas, koks yra parašytas. Ir toliau yra antras etapas. Kas ir kaip jį taiko. Tai pažiūrėkit, dabar jeigu mes pasakysim, kad nereikalingas vaikų apsaugos įstatymas, nes kilo daug kontroversijų ir daug priešpriešų visuomenėje, prisiminkim vyretinį skandalą, daugybę kitų dalykų, tai jeigu mes po kiekvieno tokio skandalingo protesto tos įstatymus iškart Seimas panaikint, tai klausimas, kas priiminės įstatymus, parlamentas ar gatvė? Kas yra prieš įstatymą, kad būtų keliamos pensijos? Visi už. Tai ką mes turim kelt? Taip nebūna. Yra demokratiškai priimta konstitucija, pagal kurią veikia įstatymai. Viskas. Audroniu, kokie Aš tik norėjau pasakyti, kad kartais toks jausmas kyla, kai, štai jūs sakot, ar nebus, reiškia, homoseksualių asmenų bendruomenė ten pažeminti ar panašiai. Tai aš tai vadinu, va tokiu daugeliu atveju, tai ieškant konflikto. Per konfliktą tu gauni dėmesį. Aš galiu pasakyti savo patirties per savo tokį jau amžių nugyventą. Aš turiu daug draugų, kurie gyvena poromis, homoseksualus asmenys. Bet jie nikuomet, aš pabrėžiu, to neeksponavo, nesakė, duokit man kažko daugiau, negu man kažko trūksta. Ir aš juos pirmiausia vertinu, kai kalbam, susitinkam, ką jis nuveikė visuomeniai, kokių jis profesinių dalykų pasiekė, kuo jis yra įdomus kaip asmenybė. Šitie dalykai, bent jau aš asmeniškai palieku, nežinau, šimtoj eilėj, man tas visai nesvarbu. Ir todėl tas dažnas šūkis iš tam tikrų nevyriausybinių organizacijų, kad štai ten kažkas kriaudžia mūsų nepripažįsta. Man toks jausmas yra, kad čia šiek tiek vat, ieškoma to konflikto, kad jis eksponuot. Aš kaip kartais sakau, kai žmogus neturi talento, tai kitą kartą jis ateina ir pasako, štai esu netradicinės orientacijos. Tarp kitko politikoje aš turiu tokį pavyzdžių, tarptautiniai politikoje, kada sudarinėjant vyriausybę ir kada buvo vyriausybė labai šeiki, kada buvo klausimas, ar tas pats ministras bus antrai kadencijai, jis padarė tokį įmą, jis geras ar blogas, bet ar tai pasitarnavo jo bendruomenės interesams, nežinau. Jis viešai pasakė, žinot, aš esu netradicinės orientacijos. Na ir tada paskui aš jau kalbėjau su tais politikais, Sako, o ką mes turėjom daryti? Aš jau mes jį patvirtinam. Kodėl? Nu kaip, jis pasakė štai, kad jis yra netradicinės organizacijos. Kaip mes tada prieš Europą žiūrėtume? Aš tik noriu pasakyti, kad visur ir visose bendruomenėse, yra, ar tai būtų heteroseksualios šeimos, ar kita pusė, yra tokių nukrypimų. Ir nereikia bandyti stengti supriešinti. Kažką pasakyti ir pastebėti, o čia kažkas į mane blogai pažiūrėjo. Reikia daugiau tolerancijos, tikrosios tolerancijos. Nereikia vadinti kitų fašistais, nereikia vadinti ekstremistais ar kažkaip. Ir tuo mes tada dėkingai skirsimės nuo tų žmonių, kurie, aš pakartoju, kurie eina ir kalba, kaip jūs sakot, va tokius skundus rašinė. Aš būtinai pasinaudosiu šitą Audronio idėją. Ir jeigu LRT kažkada, prabėgus gal 2-3 metam, bandys nutraukti laidą, kontraktą su auksiniu protu, Tai aš pasakysiu, kad mūsų su Tapinu esam netradicinės orientacijos ir mūsų taip išnaudoja. Sakysim, va čia yra blogis. Ačiū, Audroni, čia yra super. Jūrate, kaip jūs jaučiatės girdėdama tokią argumentaciją? Ja, nu aš suprantu, kad labai patogu yra tokius dalykus kalbėti, bet tiesiog pažiūrėkim į tyrimus, kurių galbūt Lietuvoje šiek tiek ir stokojame, nes iš tikrųjų reikia pripažinti, kad valstybinių lygmenių šita problema nėra labai svarbi arba įdomi mūsų politikams arba, pavyzdžiui, švietimo sistemai. Ir pažiūrėkime tai, kad daugiau negu 80% Lietuvos moksleivių sako slepinti savo seksualinę orientaciją, LGBT moksleivių. 67% jų apklausoje pasakė, kad jie patiria patyčias. Jeigu mes pažiūrėtume į bendrą patyčių skaičių, tai homofobinio, na, tokio diskurso patyčios, ar ne, kaip žodžiai, nesvarbu, ar vaikas yra heteroseksualus, ar homoseksualus, ar nesupratęs, kas yra, ar besivystantis, nesvarbu, kokioje stadijoje, Mėgstamiausias žodis Lietuvos Respublikos mokyklose yra žodis pyderas. Tai vat, jeigu mums atrodo tokia situacija priimtina, jeigu jums, na, jums smagu šitie bairiai, tai žinokit, yra žmonių, kuriems netaip Bet kodėl jūs dabar sakot, kad mums tai nuo to smagu? Jūs matot, jūs primetat iškart savo nuomonę. Jums tai atrodo jokelis. Palaukit, kodėl jūs manot, kad tai jokelis? Ar aš pasakiau, kad tai yra jokelis? Kad būtent va, tai, ką jūs pasakė, tokia situacija mokyklose, kad tai yra gerai, aš taip nesakiau. Jūs primetat ir tikrai man primenat senus laikus, kai mes, sakykime, kovojam su sovietikais,
Tai vat būtent tas primetimas, kad tu iš karto esi supuvęs vakarų atstovas, o labai man dabar labai panašiai primina, ką jūs sakot. Jeigu jums tai patinka, jeigu jūs tai remiat, taip negalima kalbėti. Yra problema, kad jūs konstatuojat, kaip yra negerai, ir paskui iš karto primetat, ir jums tai patinka. Man nepatinka. Man tikrai nepatinka. Ar vaiką, nu, aš džiaugiu, ar vaiką žemina... Aš išties džiaugiuosi, kad jums nepatinka. Nepatinka. Tai aš neabejoju, kad ponas Ažubalis turi daug galios ir pozicijos spręsti šitos klausimus. Aš neabejoju, kad, kad ponas Ažubalis sukvies... už šeimą grupę parlamentinę, kad galėsim aptarti homofobinės patyčias, apskritai patyčių klausimą mokyklose ir kad pagaliau šitas klausimas judės, nes tai yra vienas aštriausių klausimų, kurį patiria LGBT jaunimas. Bet nereikia išskirti vienos patyčių grupės, yra patyčios apskritai, dėl, kodėl sakėt, tas žodis dažniausiai būna ir lopas ir taip daug yra žodžių dabar... ir dėl turtinės padėties ir dėl, kad nemoka. Ir be abejo, tai yra problemos, bet taip. Esmė yra tokia, kad jeigu mes kalbėsime šitos, jeigu mes šitą bendruomenę laikom kaip galima žalingą informaciją, ne, kažkur kišam į paribius ir laikome, kad tai yra kažkoks paribių dalykas, tai nieko nuostabaus, kad žodis iš P raidės yra labiausiai paplitusi patyčių forma Lietuvoje. Pasiklauskite, vaikų, pasakysiu jums tikrai. Tai. Jūrate, ačiū jums Audronė, ačiū Arūnai, ačiū žiūrovams ir ačiū, kad žiūrite ir remiate Laisvės TV iki kitų kartų.